Sveiki visi atvykę dar vieną kartą San Andreso epizodą ir šiandien atvykom į kazino. Ne mūsų kazino, bet anglų. Ir jo, pažiūrėsim kokią misiją jie mums šiandien duos. Varom pažiūrėjom, ką šitie bjaurybės mums turi pasakyti. Just feel the weight of the weapon, sweetheart. I can feel the weight of someone's weapon. Hey, you're the one to blame on that front. Can I fucking go now or fucking what? Ooh, you fucking twat! Right in the fucking happy sack! Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate. Carl, my man. Mr. Leon? Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Ferrelli losers. Now it's time the Ferrellis found out what it means to screw with Salvatore Leon. How would you like to hit the St. Mark's Bistro? A hit in Liberty City? Cool, but I'm gonna need some backup. Take who you want. Well, I usually use these two. Hey, remember all those jobs we did together? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken. Ken the Killer? Killer? Ice Cold Ken. That's me. And him too, I guess. All right, you guys better get out of Los Venturas fast. I'll be in touch. What about your backup, man? Will you be all right without us? Of course he will, you fucking moron! Come on! Pala, tie gaidžiai paėmė mano mašiną? Aš su jie atvažiavau, fuck! Aš juos paleidau ir jie nupizdino iš manęs mašiną, o... Gerai padirbėjo atvyrai. Aš pats juos sumedžiosiu, blėt. Ir tada atimsiu iš jų mašiną. Gerai, mums turbūt reikia važiuoti iki oro uosto ir skrisim į... į kitą miestą. O, blėt. O, gaila, kad atsitrinkiu, būčiau paėmęs tamą. Ai, tek to. Fuck! Pro čia. Ai, galiu pravažiuoti. Mums apačio nereikėjo. Fuck, čia buvo pertvaro, aš net nepamačiau. Okei. Okay. Įleis mus kažkas, kodėl jis taip šoko smarkiai, aš net nevažiavau greitai. Gerai, reikia pasiimti lėktuvą. Ir skrisim į Liberty City. Ten, kur GTA 4 buvo ir GTA 3 atrodo. Iš pradžių paimsiu šitą pasagą. Kodėl visada vieną iš 50? Aš jau gal 3 paėmiau. Bet visada laudinu seivą, kai sufeilinu misiją ir niekada neįsisaugau, kai paėmiu pasagą. Jo. Lipam į lėktuvą. Ir skrendam į Liberty City. Kai tik tai pakilsiu. Na, pakilom. O, blėt! Ne, vos nesupisau viską. Gerai, man atrodo, čia bus gan ilgas skrydis. Na ką, sveiki atvykę į Liberty City, į laisvės miestą. Čia pilna sniego, žiūriu. Pasiruošę kalėdom, kurias buvo prieš 2 mėnesius. Prieš mėnesį gal prieš 2. Private function, invitation only. Oh yeah, when Mr. Leon says otherwise. Kaip šaunu, kad jie manęs nenušovė. Turiu AK su 700 šovinių, bet blėt, jų čia... Tas turi shotguną! Jį iš karto reikia pašalinti. O, blėt. Kas dar tu... O, jie vis tiek į mane patakė. Gerai, nestreliuojam, greitai visus ištaškom. Reikia užsitaisyti. Užsitaisyčiai pat palenk galvą kitą kartą. Povilniais. Dar atbėga gaidys. O, o. Sustojo ore. Fuck, man reikia pasitildyti tą muziką. Daužo man ausis. Fuck, dar vienas iš apačios. Kur bėgi? Vis bandau užsitaisyti su R, bet čia negalima užsitaisyti. Ne, kažkur vienas gaidys apačioj turi būti. Matau jo gyvybės, bet jo pačio nematau. Dar vienas čia. Baig į šoną. Ne, užsitaisom. Užteko gerai tų 17 šovinių, kuriuos turėjau. Dar vienas apačioj yra. Ir reikia atsargiai, čia kažkur turėtų būti. A, o, jisai shotguną turi, o blėt. Bet neturėtų pataikyt. Iš pusės kilometro, okei, okay, galvą nunešiu tam. O, blėt, jų dar čia yra. Dar vienas su shotgunu. Baik tu nachu, what the fuck, jisai neperšaunamas. Į galvą visą apkabą suleidžiu. Jis dar gyvas. Dvi apkabas į galvą. Baik tu nachu, nemačiau, kad žmogus dar taip kulkas valgėtų jisai tiesiog. O, blėt! Šitas gaidys dar buvo. Okei, blėt, čia turbūt dar vienas gaidys bus. A. Atspėjau, o blėt, ir dar vienas, abiem galvas nunešiu. Gerai, man reikėtų armoro. Gal viršui buvo armoro pila. Bėgu, pažiūrėsiu. Ne, čia niekur nėra armoro, nes čia niekur nėra kur net nueit.
Ok. Pasiemam toliau savo vaką. Kur man toliau? Čia turbūt. Kartais galiu judėti su AK, kartais ne, tas užknis abiškai. A, kas čia? A, turiu pagaminti maisto gal? Plačia, čia duris, ai va, čia yra praėjimas. Kur... O, ble! O, ble, dar vienas, susižiūrėjau į lovoną. O, fuck! Perspėj kitą kartą, fuck, kiek jų dar čia bus. Matau mašiną ir viskas. Ką spėjau tik tiek? What, viskas? Tik tokia trumpa misija? Aš gavau leis man į lauką išeit, po sniegą pažaist. O, dabar reikia nusileist. Bet jau šį kartą davė normalų lėktuvą, ne taip kaip praeitą kartą turėjau su to šudinu. Psst, lėktuvėliu skraidyt. Fuck, vos nepaspaučiau F. Būčiau iššokęs, gerai, kad turiu parašytą, bet būtų tekę labai ilgai plaukti ir turbūt būčiau sufeilinęs misiją, nes būčiau palikęs lėktuvą čia vidury. Vidury vandenyno, kuris turbūt brangiai kainuoja toks lėktuvas. Zaibys. Jo, džiugiuosi, kad nedavė kažkokio vienviečio mėšlo, su kuriuo turėčiau čia 3 valandas skraidyt. Praradau pusę gyvybių. Jeigu būčiau neįvykdęs paramedikų misijų, dabar turėčiau arba visai beveik gyvybių neturėčiau. Ir būčiau sufeilinęs tą supistą misiją, kuri buvo iš tikrųjų paprasta visai, bet taip netikėtai poro žmonių į mane pataikė. Jo, ačiū Dievui įvykdžiau tas misijas. Jo, ir čia toj mums reikės nusileisti, tokį matau nusileidimo takas yra netiesiai reikia maždaug taip iš kairės atskristi. Aš nematau, kur oro uostas. Kur mūsųgi oro uostas? Čia kas viešbutis? Kodėl manęs į šitą viešbutį nepadėjo? Pala. Kaip man nusileis dabar? Pla, reikia susirpt savo ratus. Reikia apsisukt. Pala, čia mano kodas lėktuvas CJ101. Pala, ką aš darau, kaip man apsisukt? O, apsisukam. Man atrodo, apsisukau. Bet labai aukštai aš esu. Ir čia net ne nusileidimo takas, o greitkelis. Pala, aš čia kur nors nusileisiu. Tikiuosi nesufeilinsiu misijos, jeigu net ten nusileisiu. Tik tai reikia ne ant kitų lėktuvų nusileist. Sakė, trečiam nusileidimo tokia galiu nusileist. Bet čia yra tik jų du. Ne vien tas greitkelis, kitas kaip vienas. Va, ačiū Dievui, va tokių va lėktuvų kaip šitie va du stovi nedavė. Nes turbūt būčiau vis dar į priekį skridęs. Gerai, atsirado... sustok, prašau, ten armoro yra. Reikia išlipti ir pasiimti armoro. Atsirado buzio misija. Fuck. Hello? Hey, call my boy. Mr. Leone. Everybody's talking about the job you did on that St. Mark's Bistro. Thank you, Mr. Leone. And you took care of those 3 loose ends? Yeah, those poor saps ran into a little trouble along the way. You won't be hearing from Mr. Rosenberg again. Good boy. Now listen, you're gonna have to keep a low profile or people will start to make connections. So let's keep our distance for a while, eh? I'll call you. Thank you, Mr. Leone. Jeigu turiu omeny, kad for a while visam laikui, tai aš sutinku nuo to gaidžio atsitraukti. Jo, atsidarė Vuzio misija ir man atrodo, tai bus paskutinė misija šitą mieste, bet dar liko dolerio misija, kur reikia banką apiplėšti. Ir vėl man skambina. Carl, what's up? It's your brother. Hey, what's up, man? You okay? Not really. I'm stuck in a cell between 2 lunatics. And people keep trying to jump me. This shit ain't cool, partner. You looking after Kendall? Nah, she looking after me. Right. That's cool. I'ma get you out of there, though, man. No, you ain't, nigga. Who do you think you are? I'm here for life. I guess I've grown used to it now. No, you not, man. I'm working shit out. Whatever it take. That's a negative. I'm through hoping. Have a nice life, brother. Hold on, man. I'm getting shit worked out for you. Just hang in there. Sweet. Shit. Pala, aš jau pamiršau, kad turiu brolį, kuris kalėjime visam gyvenimui. Nei kartą net nebuvau jo aplankyti. Ups. Kai kurie dalykai tiesiog išgaruoja, taip tiesiog išgalvoti, suprantat. Brolis, kalėjimas, jisai dar ten sėdi. Nėra tam laiko, reikia padėti mafiozam ir panašiai, kad pats prasiverščiau gyvenime. Gerai, laikas apiplėšt banką, reikia įsisaugot, kad gyvybų gaučiau, čia reikia gražiai nusileisti. Ant stogo nusileisti, ne, ant stogo bus per aukštai, dar numirsiu. O, to namo reikia neužkliudyti, neužkliudėm. O, ble, čia biškai per greitai. Atsiprašau, vyrai, aš nusileidžiu čia vidury gatvės, tikiuosi niekam netrukdysma. Oh my fucking god, jūs rimtai?
Hello? Hey, CJ, what's up with you? Are we doing this heist or have you gone soft on me again? Hey, check it. Them fools been shit. Okay, okay, jisai jau ant manęs reikia, kad to heisto nedarom, varau įsisaugosiu ir tada jau varysim daryt tą pagaliau heisto. Na ką, keturių drakonų kazino, mūsų kazino ir yra viena pusė, viena misija kairiai ir kita dešiniai. Varom į dešinę, nes man rodo, čia neprivaloma misija, kad pereitam žaidimą, bet apiplėšt kazino vis tiek reikia, kažkino. Okay, we got the bikes and Woozy taking care of the uniforms. Now we just gotta get an armored van and respray it with the Caligula's Casino logo. Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money, too. Nah, I don't want to get the crew caught up in some street-level jack and it could get up. I have an idea. Have you ever seen those helicopters they use to lift heavy loads? Yeah, they call them sky cranes. We could lift the whole truck and take them to someplace safe. Then we need to steal a sky crane. Unfortunately, I'm not a pilot. Me neither. Hey, don't look at me. Or me. Shit. I'll fly it then. We could respray it at the airstrip. Yeah, Carl. It'll be just like fighting Berkeley, only bigger. Yeah, thanks for that. Tai ką, mums reikia sraigtasparnio. Gerai, atsidaro tik tada, kai važiuoja kareivių mašinos. Ir kur tai yra? Kažkur toj pusėj reikia apsisukt. Pro čia apsisukam. Ten armoro yra, bet man jo nereikia. Gerai, važiuojam iki tenai, pažiūrėsim, kas čia per šūdas bus. Wow. Visa žigulys į mane neatsitrinkė. Wow, šūdas čia mašinų yra. Pala, laikas pakeis mašiną. Laikas pakeis mašiną, pasiimt daug geresnę. Lipam iš šitos, su šitos geldos, o galėčiau pasiimti autobusą. Bet su autobusu nuvažiuočiau tik tai kitą savaitę. Gerai, apvažiuojam mūsų pastatytą gražiai mašiną. Važiuojam iki karinės bazės. Čia žvaigždutė yra. Gerai, reikia prisimint. Gal kažkada prireiks? Bliu, atvus neatsitrinkiau. Čia beveik tokia pati mašina, kaip dabar turiu. Gerai, jo, varom iki bazės. Tikiuosi, mums nereikės rast karinės mašinos, kad galėtume pravažiuoti. Aš nelabai supratau, kas čia kaip buvo, blėt. Kaip jam kapotas atsidarė, aš jam į galą atsitrenkiu, fuck. Gerai, mes esam kariniai baziai. Galėjau pasiimt savo jetpacką, būčiau praskridęs. O žiūrėkit, karinė mašina pravažiuoja. Žinot, ką padarom, blėt, įvažiuojam tiesiog. Dar ten vieną. Jie net nesuprato, kad aš čia važiavau jų bazę, kas jie per kariai, blėt. Gerai, kur mano AK-47? Opa. Gerai, kur man eit? Čia atidarytas duris, turbūt čia. Kas ten? Oh fuck, kažkas į mane šaudo. Okei. Okay. Kas čia, granatos? Wow, granato, fuck. Kaip jie į mane pataikė? Oh fuck, ką aš darau? Ta, gaidį nušovėm du šoviniai. Aš jau visą armorą praradau, what? Su kokiais ginklais jie šaudo? Fuck, negaliu atsitupęs šaudyti. O atsistojęs nepataikau. Okei. Okay. Nušovėm tą gaidį, gerai, varom pro dešinę, nes ten vienas dar yra. Čia atsargiai. Fuck, ridencijos, aš nenoriu ridencijos. Gyvybės. Matau gyvybės. O, fuck, mane šaudo iš kažkur. Iš kur? Blet. Iš kažkur aukštai tenai. O, blet, ten jau yra pora. Paeinam į šoną. Fuck, kaip jisai mane pataiko, aš jo net nematau. Rai laikas keis poziciją. Ten vienas pla. Duosiu toliau. Pasiimsiu snaiperį. Pla, negaliu įdėti dar su snaiperiu. Dar biški šoną, ten vienas gadys yra. Ir jį nušoviu. Prie pat jo į sieną pataikiu ir jisai mirė. Dar čia jų yra, dar vienas aukštai tenai, fuck, iš čia nesimato. Dar vienas čia yra. Į galvą, dar vienas gydys ten žiūri kažkur. Čia prie vartų, įsibrovelis kažkoks stovi, ta žiūri į kairę. What? Okay, dar čia kažkur mačiau. Vienas, du buvo. Šitas gydys į mane šaudo. Reikia svarbiausia apžiūrėti viršų. Ten vis pasirodo, ar ten kažkas yra. Ne, ten nieko nėra. Vieną mačiau čia.
Štai ir jisai. Net nemato manęs. What? Kad jis aklesnis už vūzį. Pala, man atrodo, nušoviau gerai. Mano strategija suveikė, parašyto nereikia. Miniganu irgi, AK. Ir turėtų būti vis dar vienas ten kažkur yra, aš nesuprantu. Ai va, dabar pamačiau, kuris yra. Va, iš kur aš galėčiau jį pataikyti? Reikia apie, tikiuosi čia kokio gaidžio nepalikau, kuris mane iš karto sušaudytų. Ok, ridenamės. Jisai kažkur tenai. Va, suikiai nušausiu ar ne? Oba, blėt, net nušoko. Gerai, kad net gyvybų būtų gal dar vėl atsikėlęs. Be galvos šį kartą. O, oh, fuck, jų dar ten du yra. Ah. Fuck, nepataikiu. Tas stovi ramiai. Nepataikiu galvą, bet jis tiek mirė. Čia skraidanti dėžė, what the fuck. Kaip jinai skraido? Erai, varom, paimsim gyvybės. O, ir šarvai. Nepamirštum šarvų. Granatų. Turiu granatų, gal prireiks. A, gerai, kas toliau, kas čia yra. Nieko nėra, pasiemu šitą šūdiną ginklą, kad galėčiau bėgiot. Mums reikia ant stogo. Dar vieną pasagą. O, oh, fuck. Lendam čia, pasislepiam, paėmam pasagą, jau dvi turiu. Gerai, greitai paėmam savo AK. Ir kuris dingo? Va, ten slepiasi gaidys. Matau tave. Nepataikau. Mirk. Of. Ok, kur daugiau jų yra? Turėtų būti daugiau, tikrai yra daugiau. A, ant stogo matau. Kas ten? Ai, ten paprastas karys pasirodė kažkoks ypatingas. Gerai, tas sraigtasparnį mums reikia pavogti. Mhm, gerai. A, čia nieko nėra, atrodo, bet turbūt pro čia reikia mums užlipti. Pasiemo AK. Wow. Iš kur? Ai va, ten gaidys stovė. Fuck, per aukštai. Erai, what the fuck, jie visada pašoka, aš nesuprantu, kokia čia problema. Ok, čia nieko nėra. Ridenamės toliau. A, čia gal už kampo nieko nebus. Ir, nieko. O, ugnesvaidis, bet turėčiau pakeisti miniganą dėl jo. Ir turbūt nusižudyčiau su ugnesvaidžiu. Ok. A, čia niekas. Wow. Aš galvau, kad niekas nesaugo šito šūdo, bet to gaidžio net nemačiau. Sėmo šovinės. Ir dar čia tikrai turi būti kažkas. O, šūdas, reikia man pasiimti. Ne, fuck, dildo, kodėl aš dildo laikau rankui? Gaidim ir, o, oh, fuck. Greičiau bėk iki to šūdo. Kur? Fuck, kaip aš arti mirties. Bėk nuo šito daikto. Kažkas dar į mane šaudė iš kažkur. Blet, nenoriu mirti. Ten va vienas gaidys stovi viršui. Gerai, pasiemam snaiperį. Atsitraukti biškį. Aš nežinau, ar čia jisai vienintelis buvo, kuris į mane šaudė. Spėju. Bet man atrodo, man tik tai reikia vienos kulkos ir mirsiu. Atrodo, niekur daugiau nematau jų. Gerai, tada bėgam iki sraigtasparnio ir jį paėmam. Atsargiai, čia gali jų būt. Ai, pat ten ratas pasirodė, kad vienas atsitupę sėdi. Gerai, paėmam sraigtasparnį. CJ nežino, pro kurį lipt. Ok. Jisai su magnetu. Gerai, mums reikia paimti. Gerai, 8... 2, pakelia, nuleidžia, supratau. Ir skrendam paimt kažką. Aš nebeskaičiau, ką mums reikia paimt, bet pažymėta. Nu gerai, atskridom čia ir mums reikia tą furgoną paimt. Aha, kaip aš jį paimsiu? Plama, reikia aukščiau pakilt. Ir paėmiau. Fuck, kill. Į viršų. O, kodėl jis nekyla? Na, kur mano galinis sraigtas buvo pradingęs? Jis nematomas dabar. What? Dabar matomas, dabar ne. Ok. Gerai, grįžtam
į oro uostą, man atrodo. Gerai, pro miestą turbūt neskrisiu, nesudaužysiu ir save, ir mašiną. Jo, reikia kažkaip aplinkui miestą praskris, bent jau aukštus pastatus. Nesudaužysiu šitą mašiną, kurios mums reikia. Ir sraigtasparnį, ir tada mirsiu. Ir tada viską iš naujo reikės daryti. Jo, tai atsargiai skrendu iki ten. Ir reikia mašiną čia po... nuleist. Gerai, reikia tik tai atsargiai. Reikia įsitiesint. Tas šūdas mus tempia žemyn. Okei. Okay. Leidom taš. Dabar mum patiem reikia ten nusileist. Ja, čia turėtų būti lengva. Nuleidžiam savo sraigtasparnį. Ir baigta. Hey, CJ. You never cease to amaze me. Good looking. Where's Woozy? I don't know. He insisted on driving here himself. He could be anywhere. Yeah, I guess. All right, dude, I'm out of here. I'll see y'all later. Kas gali duoti aklam žmogui vairuot pačiam? Turiu omeny, aš matau ir tai vairuoju. Blet, prastai. O, jetpackas mūsų. Jis visada čia atsiranda. Gerai, man reikia varyti saugot ir jo, tai šį kartą tiek ir susitiksiu su jumis kitą kartą.